Aš kaip na po jo, pačio fizinė būklė, kaip pasiruošęs, kaip keitėsi. Ką pirma treniruotė buvo, kur teko daugiau palakstyti. Aš žinau, aišku, trūksta 10 dienų poilsio turėjau, tai negaliu čia būti kažkokioj labai formoj vis tiek, o dar turim laiko, reikės įeidinėti tą formą ir viskas gerai. Ar to laiko tuo atostogų užtenka? Aišku, kad neužtenka. Na, kaip tau užtektų po 11,5 mėnesių 10 dienų? Neužtenka. Bet taip jau yra. Yra kaip, kad taip, kaip pasakyti, tų atostogų šiemet nebuvo daug, nes olimpiada žymiai, ką beveik mėnesių anksčiau prasideda negu Europos ir pasaulio čempionatai. Tai išspaudžiau, kaip pasakyti, maksimumą, kiek galėjau tas 10 mėnesių. Daugiau nėra. Ypatingai pačiam ir pernai irgi beveik nebuvo tų atostogų, ar ne? Tai antri metai tokie praktiškai gaunasi visai. Ne antri, o treti, taip pat. Ir 12 metais, ir 14, ir pernai 15, tai jau čia netgi gal jau 4 metai išėdės, kai jeigu atsiranda 10, maksimum 12 dienų, tai jau būna, nežinai, ką veikti, per tai laisvų dienų. Aš šiaip, na, toks jau tas ritmas yra ir kol dar reikalingas reikia varyti ir dirbti. Kaip reaguoja paties organizmas tos klubus? Ką žinau, atrodo, tų traumų jokių tokių nuovargio, galima sakyti, traumų nėra, buvo čia tų traumų. Petys išnarinto, čiurnai, bet čia grinai dėl to, kad kažkur tai dėl kontakto, ne dėl nuovargio, taip kad atrodo pats organizmas dar laiko truputėlį, aišku, ir tas zono metu nėra tas, mano tas jau krūvis labai didelis, toks kaip, sakykim, rinktinį virš 30 minučių sezono metu gaunasi, nežinau, galbūt 15 minučių, tai organizmas atlaiko vis tiek, dar nesu tas veteranas, kuriam dar labai daug, kaip pasakyti, poilsio ir labai daug tenaistų. Labai krūvio mažo, bet tenkamai ten normaliai. Kaip pačiam įvertinus paskutinius metus, Ispanijos čempionų titulas, lygai nebuvo taip gerai, ar ne, kaip anksčiau? Paskutinis sezonas, aišku, nebuvo, ten aišku, kaip tikėjomės, norėjom, aišku, bent jau į finalinį ketvirtą pasiekti. Bet yra kaip yra, visi susirinkom pernai metais iš viso, be jokių atostogų išvažiavom į tą Braziliją, po to iš karto tą super taurė, po to sezonas pasidėjo, niekas poilsio neturėjom, pasipylę tos, sakykime, iš tų žaidėjų, kurie turi didesnį krūvį, tai būtent Ispanai pas juos pasipylė tokios traumelės, kur tai vienas dvi savaitės, tai kitas rūdys, po to 3,5 mėnesio nežaidė, taip kad tas disbalansas komandai, kur nežinom, su kiek žaidėjų žaisim, tai 10, tai 8, tai jaunimą kviečiam. Gal tas ir išmušė, aišku, tai truputėlį iš vėžių, po to, kai nepatekom į finalinį ketvirtą, turėjom pakankamai laiko pasitreniruoti, įsigydyti ir po to jau atkrintamosios ir finalinė serija kaip iš natų. Man atrodo, to, jeigu būtume turėję bent kokią savaitę, dvi padirbėti prieš prasidedant sezonui, būtų visai kitoks rezultatas. Paties kontraktas su Realu buvo pratestas, tai reiškia, galbūt, kad tiek klubas patenkintas pačiu, tiek pačiam ten gerai. Tai turbūt reiškia taip, kaip sakai. Aišku, ko ten, kas gali būti blogai žaidžiant, matyti dar realiai, nėra. Jeigu jie pasiūlė, tai aš ir sutikau, nėra čia ko keliauti daugiau po tą Europą. Prisikeliavau, reikia pabūti tenais ir galbūt jau dairytis link namų. Tai žalgi. Jonai, ar yra koks nors konkretus planas, kaip būsite vestas į rungtynių ritmą ir rinktynių? Sakykime taip, kažkurį detai, kada galėtume? Nežinau, iš tikrųjų dabar treniruojuosi ir nesakau dėl to galvos, čia jau, kaip jūs sakyt, čia jau trenerių darbas ir trenerių planas, ką jie norės daryti ir kaip jie jau norės įvedinėti, čia jau jų, aš į tą darbą trenerių nesikišu. Kada pasakys, tada, aišku, jie turbūt atkreips truputėlį dėmesį į mane, kad ar ten pasiruošęs, ar tas kojos nesivelka iš paskos, o normaliai bėga, aišku, pasiklaus, bet manau, kad gal ne, sekmadienį gal ne, bet jau kitas varžybos, tai tikrai. Ar palinkėjot sėkmės Rodrygėsui NBA? Kalbėjom iš tikrųjų vakar ir
dar sakė, kad jisai nepasirašęs iš tikrųjų, bet, bet linksta, linksta link to, tai aišku, man visą laiką, man, kaip pasakyti, nesu tas lietuvis, kuriam dėl kitų sėkmės liūdna ar kažkas, tikrai, ir džiaugiuosi ir dėl Rodrygės, ir dėl Mindaugo, kuriam tikrai pasisekė, ir tie žaidėjai, manau, yra verti tą, ką gavo, ir tikrai, ir Čečio yra aukštos klasės žaidėjas, ir manau, kad išvažiavęs ten tikrai neprapuls ir žais tikrai gerai.